pirmiausia, dėkoju, kad sutikote iškart po spektaklio nepalsėjęs imti ir pakalbėti. Tai labas, Juozai. Sveiki visi, dar kartą. Pirmasis klausimas bus labai paprastas. Kas jums yra namų jausmas, nepaslaptis, esat kilęs, augęs, Tauragėj? Šiandien daugelis galvoja, kad aš esu vilnietis ir net Vilniuje mano draugai ilgą laiką manė ir buvo įsitikinę, kad aš esu tikras kokios trečios kartos vilnietis. Ir labai nustebdavo, kai sakydavo, ne, ne, aš tauragiškis, aš juzuks. Tai jie taip pakilnodavo antakius, nes matyt toks, koks aš esu, jiems atrodė, kad gali būti vilnietis trečios kartos. Bet aš niekad nesigviešiau būti vilniečiu, išskyrus tą pirmą kursą, kai įstojau į Teatro ir muzikos akademiją. Jau tada, koks aš vilnietis buvau, žinokit. Tokių vilniečių net gimusių nėra, kaip tada jautiesi vilniečių išvažiavęs iš Tauragės ir įstojęs į aukštąją mokyklą. Bet paskui tai praeina. Tai aš grįšiu prie pirmojo klausimo, kas jums yra namų jausmas? Tai aš turiu vienus namus, kuriuose gyvena mano šeima ir aš, kur gimė mano dukra, mes gyvenam Vilniuje. Bet vis tiek, aš visai atvirai sakau, kad man Tauragė yra visą laiką irgi namai. Ir bus namai. Aš iš tikrųjų nemelavau, aš iš tikrųjų būna tiesiog parvažiuodamas prasukų ir vaikštau po miestą. Tada, kai man negerai, tada, kai man nesiseka, kai man liūdna, aš važiuoju į Tauragę, pabūnu. Nebūtinai ilgai. Ir man geriau. Man čia yra, žinot, kaip man Tauragė yra kaip ta kuprinė, kur iš jos galiai kaip iš versmės pasisemti istorijų knygai, istorijų spektakliui. Ką nori, ir ta kuprinė yra neišsemiama, nes jinai neturi dugno. Mono spektaklyje Kamino Tauragė Santiago de Compostela daug nuorodų į konkrečias vietoves. Ką jos žymi Juozo Gaižausko gyvenime? Nieko ypatingo, aš tik tai labai norėjau, kad visi žiūrėdami ir matydami suprastų ir pajustų, kad aš esu lygiai toks pat, kaip ir kiekvienas čia po kiemus lakstantis tauragiškis. Toks pat vaikiukas, šokinėjęs į rentinius, kaip ir visi kiti, ir bet kuris čia gyvenantis žmogus gali kalnus nuversti, jeigu tik panorės. Pavadinime yra brūkšnelis, tarsi tai būtų pradžios ir pabaigos taškas. Tai Tauragė vieta, kur gimėte, o Santiago de Compostela tai Švento Jokūbo kelio paskutinė stotelė, ar ne? Tai truputį praplėsiu, piligrimystė ir kelionė Švento Jokūbo keliu yra svarbi. Turbūt taip jau atsitiko, kad šiandien mane pusė Lietuvos mato net ne kaip rašytoją ir ne kaip aktorių, o kaip tiesiog piligrimą. Yra daugybė žmonių, kurie mato mane, jie, nežinau, kodėl taip, aš to specialiai nedarėjau. Aš ėjau savo kelius, mane aišku kalbina, klausia, aš pasakoju, televizija, radijas, spauda. Bet taip jau nutiko, kad man jie mato tarsi to lietuviško piligrimo veidą. Ir aš juo esu, aš ir toliau einu tos kelius ir eisiu. Aš taip paprastai sakau, visai nesvarbu, dėl ko žmonės eina, bet jau taip primityviai kalbant, nueini tą kelią ir grįžti toks grynas, toks nu kaip atviras nervas, kaip viskas taip aišku. Paskui gyveni toliau vėl apaugi. Visokiais keistais kemsynais. Tada vėl nori eiti. Tai tokia nepaliaujama pabūni ir vėl eini, ir vėl atsikartai, vėl apaugi ir vėl eini. Paprasta. Čia taip pat kaip nueiti į dušą, tik tai ta perkeltinė metaforiška prasme. Tai iki šiol jau 3 kartus ėjai. Jau antras tūkstantis eina mano kilometrų. Ar planuoji dar eiti? Taip, žinoma, turiu keletą kelionių, labai nedaug sugalvojęs, nu, pavasarį planuoju eiti Camino del Norte, 1000 km kelią į Santiago. Labai noriu nueiti ir Salvadoro kelią. Labai noriu nueiti ir Camino Frances, kuriuo nebuvau, ir Camino de Ingles. Noriu Via de la Plata nueiti, ir Italijoje dar yra Francesco kelias. Taip pat noriu nueiti pešiomis į Jeruzalę arba į Vatikaną, o geriausiai ir ten, ir ten. Nu, ir dar Japonijoje yra visas tuzinas tokių kelių. Nu, žodžiu, eilė didelė už nugaros, tik reikia rasti laiko. Spektaklio metu žiūrovams minėjote, kad norit nueiti tą Švento Jokūbą, bet gal Švento Juozo kelią nuo Vilniaus iki Tauragės? Čia aš tikrai tą padarysiu, čia tik tai laiko klausimas. Kalbėdamas su Jurga Šeduikyte, užsiminėte, kad prieš rašant knygą Dievas su šlepetėmis, mąstėte apie spektaklį,
paremta kelionė Švento Jokūbo keliu patirtimis. Nors po to sekė knygos, spektaklis taip ir nepasirodė. Kodėl? Todėl, kad ta istorija, kuri buvo mano galvoje, nebuvo spektaklis. Ir aš, kai aš tai suvokiau, visgi reikia suprasti, kad Dievas su šlepetėmis buvo pirmoji mano knyga. Ir ryštis ją rašyti, aš labai ilgai dvejojau, kai aš supratau, kad čia yra knyga. Šiandien man lengva kalbėti, šiandien tai yra bestselleris. Mm. 5 tiražai, kino teisės parduotos, kinematografiškiausia metų knyga, populiariausių 10 skaitomiausių Lietuvos bibliotekų knygų. Šita knyga šiandien ir vis dar perkama norima. Bet tada tai buvo tiesiog piligriminis romanas, kurį aš rašiau ir aš nežinojau, ką rašau. Aš tikėjausi, kad žinau, bet aš nebuvau tikras. Bet gal kada nors ateis diena, kai aš sukursiu ir spektaklį. Mano kitas klausimas buvo, ar galima sakyti, kad pirminė idėja jau realizavote šį vakarą Tauragėje? Pirminės idėjas, žinai, aš esu toks žmogus, kur aš jau rytoj turėsiu dar 13 idėjų, o poryt dar 25. Ir svarbiausia, kad aš esu toks žmogus, kuris ir darau. Bet yra svajotojai, kurie sėdi visą gyvenimą, svajoja, paskui numiršta su ta svajone. O aš iš tų žmonių, kur kai ką nors jau pradedu svajoti, tai ir darau. Ir vėl svajoti, ir vėl darau. Ne viską spėjau, patikėkit, bet kiek galiu, tiek darau. Spektaklyje mes jau šiek tiek matėme fragmentų, bet dabar galbūt yra truputį kitokia atmosfera ir aš paklausiu, ką Juozai prisimenate iš mokyklos metų, kokia tuomet buvo Tauragė? Ką aš prisimenu? Man sesė sakė, kad aš atsiprašau, kad aš vadinsiu senaisiais pavadinimais. Aš gyvenau iki to laiko, kai juos pervadina, tai iš naujųjų gatvių aš žinau tik, kad Vytauto liko ta pati, nu mano Gedimino gatvė vietoj Pundziaus ir Bažnyčių gatvė. O visos kitos man liko senais pavadinimais, tai aš prašau kartais išversti į... Ir taip pat yra su mokyklom. Aš nežinau, kaip dabar tos gimnazijos vadinasi, man tai jos turi numerius. Tai aš mokiausi 4 vidurinį. Kokia ten dabar gimnazija? Ar ten? O čia yra bėda, nes jūs kalbate su žmogumi iš užsienio. O iš užsienio, supratau. Žalgirių gimnazija. Tai man sesė sakė, kad Žalgirių gimnazija šiandien kabo mano nuotrauką ir ten prie tokio, aš nebuvau, bet sakė, kabo ten kelios ten tokios nuotraukos, sako, ir tavo kabo ir parašyta, žymiausi Žalgirių gimnazijos absolventai. Aš galvoju, būtų mokytojai žinoja tada. Jie laukė, kol aš išeisiu iš tos mokyklos. Aš mokiausi gerai, bet aš toks pasiutęs buvau. Visa mokykla buvo laikas, kai visa mokykla laukdavo prie durų, nes aš pasirodysiu. Nes aš ateidavau į mokyklą pasipuošęs taip, kaip gali būti pasipuošęs Juozas. Nu, taip, kaip aš sugalvoju, ar su lagaminu, ar ten su kokiu nors dar. Nu, ta prasme, ar su, ką sugalvodavau, tą darydavau, nuo skaitliukų iki žadintuvų. Aš būtinai per matematikos pamoką pasistatydavau žadintuvą ir užsistatydavau 45 minutėm. Nes tiek trunka pamoka. Po 5 minučių jis pradėdavo skambėti, skambutis dar neskamba. Aš sakau, mokytojau, atsiprašau. Na, aišku, visi siūsdavo mokytojai, aš kitiem rodžiau blogą pavyzdį, bet aš gudrų žalčiukas buvau, aš toks, žinai, mokėdavo atsakyti be pykčio, bet labai taip nesiginčydamas, bet darydamas savo, o mokiausi gerai. Tai ačiū Dievui, kad mano mama, kuri buvo mokytoja, mokė vaikus kitoj mokykloj. Tai kalbant apie suaugusius, ką tuo metu kalbėjo tėvai, mokytojai, kokiais rūpesčiais gyveno suaugę? Kasdieniais kaip ir dabar. Juk vaiką reikia užauginti, jį reikia mylėti, jo reikia pasirūpinti. Galiausiai yra būties reikalai, yra kokio nors joniškai kolektyvinis sodas, yra grybų sezonas, kada reikia važiuoti grybų. O baisiausia tai bruknės. Ne avietės, o siaubas. Miško avietės. Žinot, koks yra siaubas vaikui? Tau duoda tokį kubiliuką. Mes 5 vaikai šeimoje buvom. Ir mes turėjom tą tokį kupriuką zaporožėti, tokį kupriuką, nu, kur visas kiemas juokdavosi, kai mes įlipdavom. Dabar asmenu, kai ateina jau paaugiai 4 ar ten 5 sulipo pro langų, žiūrėdavo, kaip mes telpam tenai. Žinai, ir mes važiuodam, bet kai vaikas būdavo su to pačiu kupriuku, žinai, sako, duodo tokį kubiliuką, sako, kai pilna pririnksia viečių, važiuosim namo. Gerai. Tu pradžiai renkio, paskui tos avietės pradeda smegti. Kiek tu meti, tiek pat. Kiek tu meti, tiek pat. Tai man būdo, jeigu apie vergvaldystę pakalbėjus, apie žmonių išnaudojimą, tai man vat bruknės, avietės, mėlynės, nu, tai serbentai pas močiutę sodė, tie 6 krūmai, juodųjų, kur ta prasme, kol nenuskinsi visų, tol nesibaigs tau.
darbo diena, tai, tai žinai, aš kai, kai pagalvoju apie vergavimą, tai vat, galvoju apie tuos metus. Galbūt tinklalaidės klausytojai negirdės, bet mūsų salėje krikštoja juokas. Tikriausiai žmonių skynusių avietės, serbentus yra ir daugiau. Esate pasakojęs, Juozai, kad augdamas Tauragėje išlaikėte balansą buvimo tarp gatvės kietuolių ir miesto menininkų, lankėte sporto būrelį ir muzikos mokyklą, beje, pokalbis šiandien mūsų ir vyksta meno mokyklos patalpose. Tad klausimas, kaip pavyko vienu metu būti abiejose pusėse? Žiauriai paprastas atsakymas. Man labai pasisekė, kad nesvarbu, kad aš lankiau ir baigiau vaikų muzikos mokyklą, fortepiono klasę, ir sportavau rankinį, žaidžiau, badmintoną žaidžiau. Man labai pasisekė, kad aš buvau tiesioginė prasme tuo metu visą galvą aukštesnis už visus kitus. Ir vaikystėje, kaip jau girdėjote, neblogai padirbėjęs už tangikę. Tai visai nesvarbu, kad aš lankiau muzikos mokyklą ir buvau tarsi tų menininkų pusėj, bet, bet ta prasme įvertinę mano tą tokį gabaritų dydį ir apimtis matyt, nu, niekam nekildavo noro rimčiau su jais susipažinti su tais gabaritais. Ar buvo pasiūlymų prisijungti prie kokių nors neformalių judėjimų? Ir dabar man irgi įdomu, kokie neformalūs judėjimai tuo metu egzistavo mieste. Teko girdėti apie žydkapinius, pilinius, gal jų buvo ir daugiau? Grafkiniai buvo. Grafkiniai? Taip, taip buvo daug tų grupių. Tik tai tie, kad aš pats, pavyzdžiui, asmeniškai, aš nepriklausiau jokiai grupiai, aš savo gyvenau savo gyvenimą, žinai. Aš per dieną pareini iš pamokų, tai tu ką turi nueiti į muzikalkę? Oi, žinai, nu tą prasme, bet turi. Nu turi po to vakare treniruoti, pavarai ir dar turi pamokas paruošti, jau pusė dvylikos, žinai. O rytikė, paskui, žinai, vieną dieną badmintonas, kitą dieną rankinis, dar muzikos mokykla, choras. Ta prasme, ten to gyvenimo nebuvo tiek, žinai, kaip, kaip gali pasirodyti daug. Tai aš niekam nepriklausiau, bet... Aš puikiai sutardavau ir su vienais, ir su kitais. Nu, ta, nu, neturėjau aš jokių problemų. Kartais netekdavo patarpininkauti ten. Nu, žinai, nu, ta prasme, buvo labai gerai, kad aš iš tikrųjų, aš labai anksti išaugau. O paskui jau ten, kokiai 10 klasė mane kiti ten ir pralenkė jau ten. Man tai buvo keista, kai tie rudenį ir nebe pirmas eilėjai, žinai, kai stovi, kaip, nu, per fizinę pamoką. Mm. Tai man, sakau, negaliu atsakyti tą klausimą taip, kaip jūs norėtume, todėl, kad aš jokiai grupuotėjai nepriklausiau, aš pats buvau grupuotė. Kažkaip, kai man dabar sako, žinok, tave visi žinojo, a ne, iš kur? Eik tu, sakau, nu, kad tiek prisidirbė, nu, gerąją prasme, žinai, nu, su fantazija buvau žmogus. Toks, aš iš tų tarsi pankuojančių, bet tarsi ir sportuojančių, tai kažkaip ir vieni ir kiti su manim taip draugiškai. Kokiose vietose mėgote leisti laiką ir kur rinkosi jaunimo, jaunimas? Nes, pavyzdžiui, šiai dienai Tauragėje veikia Tauragės atvira jaunimo erdvė, teatro būrelis subūrė labai daug į menus linkusių vaikų, tai jie nuolatos pilyje dūzgė. O kai buvo nuomet? Tuo metu Tauragėje buvo galima žaisti arba futbolą, arba rankinį, arba badmintą. Dar regis tuo metu gal buvo bokso rimtynių sekcija, kažkas tokio, ir merginos žaisdavo rankinį. O daugiau, jeigu kalbant apie sportą, nu gal lengvai atleidyti, kad truputėlį irgi gal buvo. Buvo muzikos mokykla tuo metinė, o realiai tai kur leisdavo laiką? Nu tai eidavom prie jūros, kur dabar yra banga, ten nebuvo jokios bangos, ir šokinėdavom nardydami į žemyn. Ką sugalvodai, tai ar veikdavai, ašgi pasakau šiandien, nu, yra rentinys, tai reiškia, jau yra žaidimo aikštelė. Jeigu yra statybinis šovinys, tu turi puikią dieną, nes turėsi ką veikti. Žinai, tai mes turėjom ką veikti, mūsų nereikėdavo užimti. Mums, žinai, plika tokia aikštelė, jau mums aikštelė, mes galim susigalvoti. Gal už tai mūsų ta fantazija tokia, nu, kitokia, todėl kad mūsų visi žaislai buvo mediniai ir prie žemės prikalti, žinai. Ir kadangi aš, nu, turėjau, kaip sakiau, 5 vaikai šeimoj, du broliai ir sesė didesnė, mano visi žaislai, aš gaudavau nuo brolių. Ir visi būdavo jau sulūžę, panešioti. Ir aš buvau laimingas, viskas buvo gerai. Įdomu, ar gyvendamas sostinėje susitinki pažįstamus iš Tauragės ir ar tauragiškių bendravime yra kažkokios nors specifikos. Teko girdėti, kad kai tauragiškiai susitinka Vilniuje,
Vilniečiai, ta prasme, sutinka tauragiškius, sako, ką čia veiki. O tauragiškis atsakė, toli savo verslus varinėjau. Aš tokiu, matot, kadangi verslų nevarinėjau, tai negaliu atsakyti, bet ne, mano manimu, tie tauragiškiai, su kuriais aš susitinku, su Arūnu Sakalausku, ar su Egidijum Knispeliu, ar su Donalda Meiželyte, ar dar su keletu kitų, ar netgi su to pačiu Remigijum Šimašium, nu mes nu, neklausėm viens kito, ką čia veikia, mes ten gyvenam. Kitas klausimas yra susijęs su tuo, kad visai šalia yra Rusijos teritorijos. Dabartinėme politinėme kontekste Rusija yra ne už 30 km. Vertybiškai Kaliningrado sritis yra smarkiai nutolusi ir atstumas šiomis dienomis vis didėja ir plečiasi. Mes šią teritoriją ir ten gyvenančius žmonės dabar įvardijam kaip kiti, svetimi, nesavi. Žinau, kad tauragiškiai iki įstojant į Europos Sąjungą mėgdavo apsipirkti sovietskį ir veždavo ten parduoti įvairias prekes. Prekybiniai mainai tradiciškai itin aktyvūs pasienio miestuose. Kokią prisimenate Kaliningrado sritį? Prisimenu per gazirovkį, kurios tauragiai nebuvo, nu ir per tą girą ir tos ledus. Dar atsimenu, kad sovietskė buvo tuo metu okeano parduotuvė žuvies. Reto šlikštumo kvapas buvo tai parduotuviai. Mums pasisekė tauragiai tuo metu, kad tos parduotuvės žuvies nebuvo čia. Bet žinai, nu, tokio aš vaikas nesuprasdavau, nu, tokio baisios marvės. Bet ten buvo vaikų pasaulis, ten buvo sovietskė teatras. Vis tik miestas šiek tiek didesnis ir pastatai visgi vokiški. Tai žinai, man visada sovietskas buvo labiau ne ta rusiška, o ta vokiškoji kultūros, prūsiškoji kultūros dalis. Vien kalbant apie architektūrą, kartais pagalvoju, pusę sovietsko to likusių pastatų perkelus į Vilniaus centrinę dalį, jie tikrai nepadarytų gėdos, jeigu normaliai juos atremontuot. O šiaip, nu mes tenai važiuodom, bet jeigu būtų buvusi šalia Šveicarija, o ne Rusija, tai irgi būtume važiavę. Tai čia tie mainai yra natūralūs tarp visų šalių. Nu, mes į Šilalę važiuodavom irgi į užsienį taip pat. Ar sutiktumėte su mintimi, kai kalbame apie miesto tapatybę, kad prekyba ir iš to kylantis neformalūs ryšiai, konkurencijos jausmas išskiria Tauragę iš kitų Lietuvos miestų, o gal pačiam Tauragė asocijuojasi su kitais dalykais? Ne, čia yra tikrai, čia mes, aš nenoriu per daug labai išsiplėsti, bet taip su šypsena pasakysiu, Tauragė yra senas kontrabandininkų miestas. Nuo senų laikų. Ir čia mes esame toje vietoje, kur buvo karališkoji muitinė, kad žmonės čia visada mokėjo sukti versliuką. Jie gyveno pasienyje. Tie knygnešiai, ne visi, bet kai kurie iš jų, žinai, jie neždavo degtinę, o dėžiai, kad buteliai nebarškėtų, knygas sustatydavo į tarpus. Man močiutė tai pasakoja, nes už knygas irgi geras biznis buvo. Tai tie mainai šimtmečiais taip susiklosti, kad Tauragiai, nu tikrai, žmonės gyvena versliai. Aš šiandien čia įėjau į salę ir pirmas žmogus, kurį sutikau, paklausiau labas, kaip sekasi, o jis man sako, pasiturinčiai. Geras atsakymas. Aš irgi gavau tokią gerą verslumo pamokėlę, kurią apmastysiu šį vakarą. Ir paskutinis mano klausimas iš diskusijos sąrašo, lankytojai gali apmastyti, nes aš irgi toje pat jų paklausiu, gal turės kokių klausimų Juozui Gaižauskui. Tai diskusijos pavadinime įvardėjau globalumo sąvoką. Pats Juozai labai daug keliavai. Globalus pasaulis, kur galima būti kūnu ir mintimis, visur kelia klausimą, kur yra tikrieji žmogaus namai. Tad klausimas būtų toks jau paskutinis iš Menų festivalio kvadratu šių metų anotacijos, kur yra Juozo Gaižausko namai. Visas globalumas slypi lokalume. Lokalu tai yra tai, kas tau brangu ir artima, tavo miegamasis, tavo artimieji šalia, vaikai, namai, tavo vaikystė, tavo prisiminimai. Man neretai, man atsimenu Remigijus Vilkaitis, netaip seniai sako, kur yra, aš sako, jis perskaitęs visas mano knygas ir turbūt ne vieną kartą. Sako, aš nežinau, Juozai, kur yra tavo ta, tokia, tu turi kažkokį slaptą šulinį, iš kurio tu kaip išarodo pasiemi, kiek nori istorijų, tu gali ką nori sukurti, pasakyti, tai mes
apie tą dvasinius namus kalbant, tai jie yra tikrai kažkur čia, kažkur šiame mieste. Jie nebūtinai 2022 metuose, bet kažkur likę, jie neturi nei amžiaus, nei laiko, nei... Jie yra kažkokie dvasiniai, kažkur gyvena čia ir štai visą laiką, kaip iš bet kokio ruodo pasiemu savo minčių, kai man reikia ar spektaklį sukurti, ar nebūtinai tiesiogiai apie Tauragę, bet ta prasme, tai yra mano namai Tauragė. Bet kita vertus, aš jau turiu šeimą, kur mano dukra gimė Vilniui. Mūsų namai, mūsų šeimos yra Vilniui, mes ten gyvenam. Bet aš nebandau atskirinėti savęs. Aš pats nesistengiu niekad būti labai išdidus ir arogantiškas vilnietis. Aš esu paprastas žmogus, toks pat kaip jūs, kaip bet kuris kitas. Nesvarbu. Skirtumas tik tas, kad mane rodo per televizorių, o jūs gal mokat ką nors kitką geriau. Ir ką. Bet tai kažką mokat ir aš kartais su nuostaba žiūriu, ką žmonės moka, aš su tokiu pavydu. Nagus pradedu greuštis iš nervo, žinokit, kai pamatau, kaip žmonės moka dalykus daryti. 2022 metų menų festivalį Kvadratu uždarome. Diskusijoje Globalus pasaulis, kur mano namai, dalyvavo aktorius ir rašytojas Juozas Gaižauskas. Šiandien Tauragės auditorijai jis parodė mono spektaklį Kamino Tauragės Santiago de Compostela, kuriame buvo daug nuorodų į mūsų miesto istorijas ir čia gyvenusius spalvingus personažus. Juozą Gaižauską kalbinau aš, Renata Jančiauskienė, kultūros muitinės. Sakyk, brolau, ko nusukį į šalį. Link jūros kelias tiesi, juk Klaipėda tenai. Mes turim savo jūrą, jei nežinai, brolelį. Ir jūra ta, kur teki upę, vienintelė tikrai. Važiuojam į Tauragę ir keliame taurę mes už žemę šią taurę prie jūros krantų. Važiuojam į Tauragę, gražiausia pasaulyje, žemaitiška Tauragė, važiuojam kartu. Mes turim savo šnektą, o ypač vieną žodį be Vezupį. Be Bastilyje, be mikrorajonas tenai. Kai tieks pasaulį kūrį, jam sekundai pasirodė, kad prie estradas pajūry suskrida angelai. Važiuojam į Tauragę ir keliame taurę mes už žemę šią taurę prie jūros krantų. Važiuojam į Tauragę, gražiausia pasaulyje, žemaitiška Tauragė, važiuojam kartu. Kai Dievas pasaulį kūrė ir man sekundai pasirodė, kad prie estradas pajūry tebegyventa angelai.